Moterys kalba. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio laida Moterys kalba, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien aš kalbinu nuostabią viešnę, kaip ir visada. Viešnės viena už kitą ypatingesnės ir šiandien šioje kėdėje, pašnekovo kėdėje sėdi Aistė Diržiūtė, ji yra jaunosios kartos lietuvių aktorė, kuri gavo kylančio žvaigždės apdovanojimą iš Natalie Portman rankų. Ji atliko vieną pagrindinių vaidmenų Alantės Kavaitės filme Sangailės vasara, kuris praskriejo per geriausius pasaulio kino festivalius, o Sundance kino festivalyje pelnė apdovanojimą už geriausią režisūrą. Wikipedia pateikia, kad Aistės kino vaidmenų sąraše jau yra 8 filmai. Ir taip, Aistė yra 25. Labas, Aistė. Labas, Beata ir visi. Labai smagu, kad šiandien čia atvažiavai iš Vilkaviškio. Taip, labai smagu, kad prisikvietei. Labai tikrai džiaugiuosi. Kaip tavo metai iš čia prasidėjo? A, jau 2017. Aš pradėjau galvoti, dieve, kokie ilgi metai. O, labai gerai, aš juos sutikau Rygoj. Ant dailės teatro stogo, kažkaip labai prasmingai, tam tikrą prasme. Ir tada buvau prie jūros, visiškai per Lietuvą, audringa ir taip toliau su brangiausiais žmonėm. Ir metai prasidėjo be proto intensyviai, nes nuo pat ten antros, trečios dienos viskas. Aš taip sėdau ir atrašyt, daryt, tas, tai labai jėga. O kokių svajonių turi šiem metam? Jų daug, žinai, visi metų pradžioje ar kitų metų pabaigoje rezimuoja metus ir kažkaip ko norėtų savo palinkėti, bet man atrodo svarbiausias dalykas, kurį supratau per praėjusius metus, kad ir kaip būtų, kad ir kas bebūtų, svarbiausia klausyti savęs ir to labiausiai ir linkis o šiais metais, kad ir kas bebūtų, nu, nes labai labai sunku. Labai sunku. Ir svarbiausia ne tik klausyti, bet ir sekti tai, ką sako. O dieve, o kas jeigu, pavyzdžiui, žiūrėk, yra kažkoks labai geras pasiūlymas, nu, toks ir pelningas, ir super, visi sako, kad čia Aistė tikrai reikia imtis, o širdis sako, Ir tai yra labai sudėtinga situacija, bet dar tokio nebuvau, tai nežinau, kaip pasielgčiau, bet yra buvo kitokios situacijos, bet irgi panašiose, kur reikia rinktis ir pavyzdžiui, kur ten, tarkim, nelabai tiki tuo dalyku, arba, tarkim, yra labai daug nuogumo, pavyzdžiui. Ir tada tu pagalvoji, aš geriau atsitrauksiu ir neturėsiu to papildomo uždarbio ar to vaidmens ir panašiai. Ir geriau liksiu savo su savim ir tą mėnesį nevaidinsiu, bet, ar du mėnesius, bet paklausysiu. Ir tai, man atrodo, visada yra daug geriau. Aš tuo tikiu, nežinau, nu, nes jeigu tu netikėsi ir jeigu tavo širdis sakys ne visom išgalėm, tai kaip tu tada padarysi tą darbą gerai, žinai? Bet atrodo, kad, nežinau, kaip, bet man atrodo, kad yra ta sovietinė auklėjimo sistema ir dažnai buvo pabrėžiama tokia frazė, tu turi perlipt per save. Ir visada tu turi perlipt, net jeigu tai jau yra tavo toksai jau nustekentas kūnas. Tai, man atrodo, perlipt, žinai, kur? Ta prasme, jeigu aš turiu vaidmens baimę, tai aš, nu, ir aš prieaugau, nu, ateina ta akimirka, kai aš suprantu, kad aš noriu ją nugalėti, tai yra tokį perlipimą, taip, aš suprantu, bet yra kitokių momentų, kur jau, jeigu tavo visas kūnas priešinasi, ir jeigu aš 25 metus gyvenau su ta baime, ir aš dar nesu pasiruošęs jos perlipti, tai yra manęs traumavimas. Ir tada bus tik blogiau ir aš tikrai niekaip neišmoksiu plaukti. Taip, visiškai sutinku su tavimi. Tai aš norėjau dabar dar pakalbėti apie sėkmę, nes kaip mes prieš tai su tavimi susirašinėjome apie šią laidą, sėkmė dažnai atsineša ne ką menkesnių iššūkių ar sunkumų negu nesėkmės. Ir tu, būdama 23 metų, pasiekiai tiek, kiek kiekvienas aktorius svajoja ir nežinia, ar jie visi pasieks, tai būdami 53 ar 63. Aš labai stebėjau Lietuvos žiniasklaidą, labai daug apie tave rašė, visi labai džiaugiasi, buvo labai daug sveikinimų. Toks buvo labai ryškus ir intensyvus etapas tavo gyvenime ir manau, kad dabar atėjo tokia didesnė ramybė ir kaip tu jautiesi po viso to, kai nuslugo tos audros, kaip tu gyveni?
aš gyvenu dabar geriau negu tada. Jei taip labai jau atvirai. Nes turbūt turiu tiesesnį stuburą. Esu stipresnė. Matau daugiau. Ir girdžiu daugiau. Nes tada buvau toks... Ir man atrodo, ta sėkmė... įvertinimas gal labiau. Nes sėkmė yra toks... paukščiukas, kuris laksto ir kai kada nutupo, kai kada ne. Kažkaip man padėjo, atsimenu, aš labai gerai atsimenu, kad aš nieko nesupratau. Ir tą kampeliuką akim lakščiau. Viskas taip greitai, Taip, ir atrodo, kad viskas jau dabar gerai, čia taip, atrodo, kad jau supratau ir tada iš tikrųjų pasirodo, kad ne, aš dabar pasižiūriu iš laiko perspektyvos, o jei, ne. Ir man padėjo kažkoks tas, kad kažkaip aš niekada, kai atsitinka kažkas labai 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 gero, aš taip pašokinėju, bet iš tikrųjų pašokinėju ir tada greit nusileidžia su pėdom ant žemės ir viskas, einam toliau. Kažkoks labai labai trumpai leidžiu savo pasidžiaugti, gal kai kada nors išmoksiu labai daug džiaugtis, nežinau, bet dabar labai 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 trumpai ir kitiem neleidžiu džiaugtis, tik tyliai, negalima, toks kažkoks yra kaip prietaras. Gal taip, nežinau, bet nes gal... Nes ten žmonės pavydį gali nužiūrėti. Jo, visi štai, tu rašiai apie tai. Tai aš visiškai puikiai suprantu, man darai tais tas laikas suprastai ir kažkaip pasidžiaugti iš esmės. Tai va, bet kita vertus mane tai labai išgelbėjo ir labai išgelbėjo toks kažkoks suvokimas. Mane nuo vaikystės lydėjo teisybės jausmas, labai labai stiprus. Ir lygybės kažkoks momentas. Ir aš labai aiškiai supratau, kad... tai yra ne mano vienos nuopelnas, toli gražu, tai yra visų tų žmonių, kurie kūrė filmą, kurie pasiūlė mane tam, kurie mane išrinko, kurie mane aprengė, kurie mane pasitinė lėktuvo, nuskraidino, kurie viską padarė, kurie aikšteliai, kaip čia kažkada, kurie aikšteliai vidurį laukų mano guslakavo ir taip toliau, tai yra tų visų žmonių nuopelnas ir jų visų indėlis. Ir tai, kad jie manimi patikėjo, kad aš galiu atlaikyti tokią atsakomybę, tai yra didžiausias įvertinimas. Ir viskas. Ir tada tai pasidaro taip paprasta, kad tu esi visų tų žmonių tiesiog... sudėtos meilės rezultatas. Taip. Ir viskas. Ir kažkaip tai labai padėjo nusiraminti savotiškai. Bet kita vertus tas momentas irgi, kad... mano, atsimenu, senos kalbos dėstyti akademijos, sakydavo, ai, senu, kiek galima, tu viską tik duoti. Jei, sako, tau yra tik tai, kad visus pasaulio vaikus paglostyti. Iš serijos, čia taip perkelti, ne prasme. Ir tas buvo irgi lygiai taip pat, kai atsitiko tai ir visas dėmesys atėjo. Ir aš irgi buvau ta pati Aistė, visiem duodanti, viską dalinanti. Iki kol priejo tą momentą, kai aš labai gerai atsimenu, kad aš guliu lovą, aš sakau, aš niekur neįsiu, aš nieko nedarysiu, aš nieko nenoriu, nieko. O ten festivaliai, uždarymai, žodžiu, renginiai, vėl viskas. O tu supranti, kad tu nieko nebeturi viduje. Man buvo pirmą kartą gyvenime toks jausmas, kur tu ne tai, kad net vandens lašo nebeturi nieko, su tokia išdžiūvų žemė. Atlaikiau ir tada grįžau į Vilkaviškį, bent trumpam. Ir tai padėjo. Gamta, tėvai. Jo, ramybė, nes ten niekam niekas neįdomu, tuo klausimu. Visi kažkaip tyliai, ramiai, dirba savo dalykus, žiūri paprastai ir viskas, o ten, labai keista. Ačiū, Aistė pasidalino apie savo sėkmę arba, kaip sakėm, apie kitų žmonių meilės dėtos rezultatą. Aš primenu, kad šiandien aš kalbinu Aistę Diržiūtę, ji yra jaunosios kartos lietuvių aktorė. Jūs tikriausiai ją matėte nuostabiam filme Sangailės vasara. Čia yra laida Moteris kalba. Jūs galite taip pat stebėti mūsų laidos vaizdą žinių radijo interneto svetainėje. O dabar mes padarysime pertraukėlę. Grįžkite. Moterys kalba. Čia žinių radijo laida Moterys kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič. Ir šiandien aš kalbinu Aistę Diržiūtę, Lietuvos kino aktorę, kuri pasiekė labai daug būdama 23. Pasieks labai daug būdama ir 25 ir taip toliau. Taigi, klausomės ir kalbame toliau. Taigi, Aistė, vis dar apie tas sėkmes, nes man tai yra toks įdomus dalykas ir tu pasiekiai tikrai daug. Ir
kiti žmonės galbūt tai yra jų aukščiausias tikslas. Jie eina link to, link apdovanojimų, link didelių vaidmenų, jie tiki tuo ir eina tuo keliu. Ir kas įvyksta tada, kai tai atsitinka? Taip greitai ir taip staiga. Ko tu sieki dabar, būtent tavo karjeros, kokios būtų aukštumos? Karjeros. Svarbiausia, apsidėti, tai čia Oskaras Gaublys, taip toliau. Ne. Bet norėtum. Būtų įdomu, bet būtų įdomiau dėl to, kad sužinot, koks tai būtų vaidmuo ir kokį gyvenimą reikėtų išgyventi, kad tai būtų įvertinta tuo, supranti? Mhm. Man įdomiau yra tas momentas ir įdomiau būtų kokią inspiruojančią kalbą pasakyti. Aš norėjau, ką tu paklausti. Apie ką, į ką atkreiptų mūsų visų dėmesį? Jau pradedi dėliot. Tai žinoma, kuo anksčiau pradėsi, žinai, repetuoti, prisišauksi. Man atrodo, bent dabar, aš linkėčiau kiekvienam nebijoti, ir ypač kiekvienam iš, mes esam iš mažos šalies, ten iš mažyčio miestelio ir taip toliau, kad nebijot svajoti ir daryti, ir kad nėra niekam ribų. Žinok, taip niekam nėra, tu tiesiog turi daryti ir viskas ateina. Ir apie tą gėrio skleidimą šalia. Mes tikrai kalbėjom apie tą indėlį visų žmonių. Aš atsimenu prieš metus po kūčių vakaro, man atėjo toks kosmosas, kažkas, aš taip sėdėjau ir apsiverkiau viduj, ir paskui dėjau savo kambarį ir verkiu, ir aš supratau tiesiog, kad atėjo toks suvokimas, aiškus labai stiprus, kad manęs nėra, kad aš esu viso to, kai dėjo mane mano tėvai, mano mokytojai, mano šeima, darinys ir mano misija šiam pasaulyje ir dabar yra išpildyti jų indėlį. Mano indėlį galbūt, kad nors išpildys mano vaikai. Ir viskas, ir toks tiesiog, tai va čia viskas tęsiant, aš tą norėčiau pasakyti kažkaip atsimdama Oskarą, o šiaip, jeigu realiai kalbant, mano didžiausia svajonė būtų ir kartais labai baisu pasakyti svajones ar tikslus, ar kažkaip, nes jie būna taip. Arba kas nors pasakys, o man patinka šitą svajonę, pasiimu savo. Bet labai gerai, mano labai graži. Tai kuo daugiau žmonių, aš labai labai norėčiau, kada nors, kai užauksiu ir turėsiu pakankamą kapitalą pinigų ir pakankamą kiekį vaidmenų įvertimų, taip vėliau kalbėti tas istorijas, kurios įkvėptų kuo daugiau žmonių ir galų gale, nes aš pati puikiai žinau, ką tai reiškia. Aš pažadavau dabar prieš visą Lietuvą, kada nors. Aš įsteigsiu fondą, kuris padėtų būtent jauniems, mažiems menininkams iš mūsų mažos, gražios Lietuvos, kad nekentėtų nepriteklių ir galėtų daryti, kurti, tobulėti, mokyti, studijuoti ir taip toliau. Ir aš juos pasirinkčiau pati, be jokios komisijos, jei tai turi su kiekvienu šnekėčiu ir išrinkčiau, kurie šiais metais gaus stipendijas. Nuostabu, labai gerai, labai linkiu, kad išsipildytum. O kokią tu žinutę pasauliui nori perduoti, būdama aktorė? Nes tai yra ne tik profesija, tai yra kaip ir misija. Man atrodo, yra priemonė, bent man labiau kažkaip kalbėti tai, kad tu nori. Tai bent kol kas yra trankos, būtų ir atsirinkant, žinoma, labai aiškiai, man sekasi ir mane pasiekia, aš prisišaukiu, arba jie mane pasišaukia tie vaidmenys, kuriais ir galiu kalbėti apie idėjas ir mintis, kurios man yra artimos lygybė, bendro žmogiškumas, gerumas, tikėjimas, moterų stiprybė. Tai yra tai, kuo aš tikiu. Ir kuo bent kol kas vaidmenys man leidžia šnekėti ir įkvėpti kitus, nes mane, pavyzdžiui, pačią labiausiai nuo pat mažų dienų įkvėpdavo būtent teatras, kinas ir taip toliau. Ir mane versdavo keistis ar daryti suvokimus, ar tobulėti, siekti, gal kurį laiką pagyventi tam filmo sukurtam burbulę, bet tada pačiai užaugti, žinai. Ir tai man būtų stipriausia, tai yra mano misija. Ir tai aš iki šiol darau ir to siekiu. Ir žinai, tai yra didžiausias įvertinimas, kai po sangalės vis dar ateina, labai žabu, vis dar ateina žinučių, kur parašo, šitas filmas man padėjo atsiskleisti, šitas filmas man įkvėpė gerumo, ir taip toliau. Čia yra
geriau už bet kokius apdovanojimus, nes tai keičia žmonės ir tai ugdo gražesnė visuomenė. Mhm. O kaip tu atsiradai aktorystės kelyje? Kokia tu atėjai į stojamuosius Lietuvos muzikos ir teatro akademijai? Dabar esi išsidengi veidą. Visiems gėda prisimintis. Aš buvau raudonais plaukais ir rengiausi kaip gotė. Tai fainai. Aš labai, labai, labai daug ieškojau. Šiauriai daug, nes nu, ir dabar aš nežinau, ar tai yra galutinė statelė, kas man labai patinka, tas suvokimas, žinai, nes tu nepatalpini savęs į kažkokį rėmą. Va, čia viskas iki mirties. Ne, nežinau. Tai aš vis laiką buvau labai alkana gyvenimui ir vis laiką visko ieškojau, taip gavusi, tam Vilkaviškė. Žodžiu, aš pirmiausia norėjau būti pianistė. Mokiausi muzikos mokykloje. Pasimokiau ten, supratau, kad ne, geriausia nebūsiu. Ne, negerai. Žodžiu, aš noriu, man įdomu žmonės, būsiu žurnalistė. Aš iš kartai nurašyti mokyklos laikraštį, viskas kaip tvarkingai. Ne, kažkaip neišeina, nu vat ne, jaučiu, kad ne tai. Reikia, o man patinka čia vaizdai fotografuoja, pabandau fotografiją. Tada galvoju, ne, vis tiek reikia kažkaip rimtesnio, nes aš labai gerai mokiausi. Bandau politiką, prasideda galvos skausmai apie galiniai. Sutinku vieną tokį žmogų, sako, esi tau čia dėl to, kad tu ne savo kelyje stovi, dėl to tau skauda galva, aš taip, okei, okay, tai reikia grįžti prie muzikos. Jau dainuosiu, dainuoju, nuvažiuoju į Kelpšą, sako, bet tu groji, sakau, nu, taip, tai gal tu nori džiazo pianiną pabandyti, groji. Gerai, bandu, čia viskas mokyklos metais. Važinėjau metus, mokausi tą džiazo pianiną, pas Andrėjų Poleviką, viskas nuostabu, čia į Vilnių, mergaitė, važinėjau. Ariukai praklysiu, aš juodai dirbu. Įstoju šitą Kelpšą. 10 klasė, po 2 dienų, aš suprantu, kad ne. Aš grįžtu į Vilkaviškį vėl. Ir tada buvo tas momentas, o dieve, ką daryt? Kaip su... Nes viskas, žinai, vat visko tu pilna. Viskas patinka. Taip. Ir buvo tokia studija Vilkaviškė, kur yra tokia Neringa Klišienė. Ir labai, labai, labai įspūdinga moteris. Ir bičiulė dabar jau. Ir aš atėjau tenai. O žinai, man buvo viskas taip, aš sugalvoju, darau, man eina. Viskas super. Ir aš tai, nu, ir užlipo ant tos scenas. Sako, ir sako, nu, tai prisistatyk, aš taip. Nu, tai mano vardas, Aistė Diržiu. Ką? Aistė Diržiu. Gerai, tik lažmogį dabar sėsk ir sėdės ir žiūrėsi, kaip reikia mokyti. Nu, viską daryti. Ir aš kantrai sėdėjau, bet man buvo toks... Kaip šitaip galima, mangi, viskas einasi, bau. Bet tai buvo labai gerai. Aš tada daug ko aš išmokau stebėti ir išmokau spręsti, kad aš nesu pati šauniausia. Aišku, paskui kitą metį jau viskas pradėjo eiti, ten skaitau konkursai, na, ir galvoju, nu viskas, kaip čia manęs dabar nepriims, ašgi tokia faina, tokia šaunuolė, tokia oi, aš atvažiuoju tos stojamosius ir iškrentu iš antro turo, kaip didelį. Labai verkiu. Buvo apsistojęs pas draugę, bet jis labai mane staigiai nuraminu, sakasi, bet čia tik stojamieji, čia ne gyvenimas, žmonės miršta, žmonės gimsta ir tai yra daug svarbiau. Okei. Okay. Ir aš metus pasimokiau kolegijai, bet tikrai jaučiau, kad tai buvo tas, nes paskui toj studijoje bebūnant, iš tikrųjų ten tarp tokių šlykščios spalvos sienų, kur be proto šalto, kur mes su paltais darydavom stebuklus, vaidindavom, ten aš pajutu tą momentą, kur iš tikrųjų tą gerį paleisti save ir išnykti visiškai. Ir tai supratau, taip, aš čia noriu būti, bent kol kas. Ir, long story short, čia taip viskas ilgai. Kolegijai mokysi metus ir jo. Vėliau vėl stoji. Jo. Ir stoji. Jo. Jėga, tai tu gali būti labai didelis pavyzdys tiems studentams arba būsimiems studentams, kurie stos į LMTA ir neįstos. Yra tokių žmonių, aš matydavau, kurie... 3 kartus bando, jo, daug kartų. Bet o kada tu galvoji vis dėlto reikėtų sustoti? Man atrodo, esminis dalykas, kartais reikia labai, kai tu tai bandai, nu, taip, kažkada tu galvą ir sieną permuši, nu, kada nors, vis tiek. Taip. Bet jeigu tu taip aklai žiūrėsi, tą dalį, nereikia sudievinti to. Man būtina, aš privalau įstoti. Aš numirsiu, jeigu nebūsiu aktorius. Taip, visiškai, ne čia gyvenimo prasme. Nu, bet kai tu taip aklai žiūri, tu nematai, o gal tu būtum nuostabus, nežinau, rašytojas, šefas, kulina, ką tu žinai, jeigu tu taip aklai žiūrėsi, tiek daug nematai dalykų. Ir tada tu galbūt prarandi savo kelerius metus ir tiek daug nervų ir streso, vietoj to, kad tu paieškotum savęs ir pabandytum,
tik dėl to kažkokio, nes pas mus yra, jeigu neįstos Jolanta, viskas. Čia baigėsi pasaulis, baigėsi gyvenimas. Bet yra ir dar ir kitų mokyklų užsienyje. Taip, visur. Taip. Yra ir kitų profesijų, taip. Tai čia, manau, kad Aistė gali būti jums kažkoks ir paskatinimas arba pagalvojimui, ko aš iš tikrųjų noriu. O tau patinka, sakai, kad kai vaidini, patinka ištirpti. Mm. Kokie vat gražiausi momentai vaidinant arba ten kine, teatre, kuriuos atsimeni? Kas buvo gražiausia? Dabar aš turbūt šviežiausia. Taip priminė, labai keistai, visiškai kažkaip buvau pamiršus, bet čia dabar paskutiniam filme filmavausi pas Latvijos, bet ten viskas jau anglų kalba apie baltus kovojančius už, žodžiu, pagonybę, viskas labai jėga. Ir aš turėjau didelę laimę, turėjau nuostabų partnerį, tokį Edvin Endre, švedų aktorių, ten iš vikingų pažįstamą, gal kiekam, nesvarbu. Bet mes ten buvom trysio pagrindiniai, aš pagrindinė dama. Ir tas momentas buvo vestuvės ir mūsų abiejų pirmas vestuvės buvo, nu, netikras. Ir atsimenu, mes iš vakaro šnekam kažkaip keist, ar ne? Aha, nes mes labai geri draugai tapom. Kažkaip... Bet viskas bus gerai. Ir ar ta priesaika tokia, žinai, till the end of time, tokia galinga, tokia vikingiška. Ir tas moment, aš nemoku pasakyti, tas nuogumas, kurio net gyvenime aš labai retai kada pasiekiu vidinis, kur tau, žinai, nes mes visi būnam atviri, bet aš būnu taip atvirai kitam tikros sluoksnio, o paskui net pati save nustebinu, kaip gali būti. Tai taip ten ir buvo. Ir tas jausmas, kiek tu duoda vaidmuo pačiai save pažinti ir kiek atrakinti. Aš atsimenu, man buvo tas, man sako priesi, kad ten viską jau mažiūr mėska tam įkis ir aš suprantu, kad aš, man ašras bėga, aš nežinau nei vieno žodžio ir tu tik gali šnekėti širdies, nes viskas, atrodo, išnyksta. Okay. Ir tas toks, ir po to, kad viskas. Kaip dabar gyvent? Mes jau susitvokę. Ir tada taip, abudu, susižvalgom, užsidam mūsų nukus, akinius nasalis, viskas gerai, baigta, valgom, einam pietų. Toks, bet tas toks trumpas prisilietimas prie amžinumo kažkokio, aš dėl to gyvenu. O tie, kaip gražu, tokia jaudinanti akimirka. Mes vėlgi turėsim padaryti pertraukėlę. Klausytojams primenu, kad čia laida Moteris kalba. Šiandien kalbinu nuostabią aktorę Aistę Diržiūtę. Primenu, kad galite žiūrėti pokalbį, ne tik klausyti, bet ir stebėti jį Žinių radijo interneto svetainėje. O dabar trumpa pertraukėlė. Grįžkite. Moterys kalba. Su jumis Žinių radijo laida Moteris kalba. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, ir šiandien aš kalbinu jaunosios kartos lietuvių aktorę Aistę Diržiūtę, kurią jūs atmenate tikriausiai iš nuostabaus lietuviško filmo Sangailės vasara. Taip pat Aistė gavo apdovanojimą iš Natali Portman rankų. Jis vadinasi Kylančios žvaigždės apdovanojimas. Mes toliau tęsiame pokalbį apie aktorystę, gyvenimą, aistras, meilę ir visus kitus dalykus. Tai norėčiau daugiau dabar pakalbėti apie kino industriją ir apie jos būtent specifiką. Nes visai neseniai Holivudo aktorės prabilo apie tai, kad jos nelygiai gauna atlyginimo su savo partneriais. Taip pat vakar tokią statistiką skaičiau, kad moterų protagonisčių yra tik 12% Holivudo filmuose. Taip pat moterų nuo 30 iki 40 metų sumažėja kine, vyrų tuo tarpu šiek tiek padidėja skaičius. 50 mečių vyrų kine yra 2 kart daugiau negu moterų. Tai negailestinga industrija yra moteriai, moters kūnui. Ir ar tu esi pastebėjusi, kad kartais scenarijuose yra tas jaunos aktorės kūnas panaudojamas kaip sekso objektas vien dėl to, kad pritraukia žiūrovą. Net nebūtina pagal scenarijų rodyti tą nuogą kūną, bet nu, parodykim. Tai jo, aš dabar atsisakiau vieną tokią. Na, nes tai visiškai, aš dar neprisiruošiau parašyti, bet vidinė aš jau savo atsisakiau, o atrodo labai viskas gražu, Australija, wow, padidelis vaidmuo, anglų kalba, super, ir daugiau nei 60% filmo tu būtum pusnogi, pardon. Na, kai tu gali laisvai, būtent, kad tu ir sakai, išsiversti be to. Bet šiaip viskas pamažu, bent kiek matau, keičiasi.
dėl to, kad moterys pradėjo kalbėti, nes iš tikrųjų, taip pati Jennifer Lawrence uždirba mažiau nei Mattas Damonas. Kodėl? Aš atsimenu, skaičiau straipsnį, bet tai kaip pernai Brie Larson laimėjo Oscarą už kambarį ir jie labai visa prodiuserinė kompanija ir taip toliau kalbėjo apie tai, kad nu, įdomu, kaip mes parduosim filmą Amerikoje, nes tai yra nelengvas filmas ir pagrindinis vaidmuo yra moters, ir nes niekas neižiūrėjo, nes tai nėra neturi parduodamosios vertės, tai labai liūdna net ir tuo klausimu. Kita vertus, ta pati Meryl Streep, ji nebuvo priskiriama prie aktorių tos klasės, kurie gali parduoti filmą, kad ir kaip tai baisiai skambėtų, šiaip dabar pagalvoju, kurie gali parduoti, nu kaip kažką prekį, iki ir Velnės dėvi Prada, nors tuo metu jau buvo padaryti jos visi medicinografystės tiltai, Sofijos pasirinkimas ir taip toliau, ir taip toliau, žinai, ir tai labai toks kažkoks keistas momentas. Ir kita vertus, aš galvodama apie šitą temą, aš prisiminiau Holivudo aukso laikus. Ką mes prisimenam iš Holivudo aukso laikų? Mes prisimenam, mes prisimenam Marlene Dietrich, mes prisimenam Greta Garbo, mes prisimenam, okay, čia iš jų labai ankstyvosios, ten Lilijengi iš tokiam buvo, ir taip toliau, ir taip, Catherine Hepburn, Ava Gardner, ir taip toliau, ir viskas, tai kažkaip, aš vis prisimenu tik moteris, ir dabar apsisuko. Kažkaip keistai, tai aš taip naiviai tikiuosi, kad dabar ypač su Patricijos Arquette, kai jinai atsiėmė Oscarą kalbą, viskas pamažu pradėjo keistis ir aš tikiu, kad tai ateis, ta pati Jennifer Lawrence, kokį parašė milžinišką laišką, būdama geriausiai apmokama neva aktorė ir kiti labai skeptiškai reagavo, nors man tai buvo kaip tik, nes jos dar gali paklausyti, nes jinai turi įtakos tai sakyti. Tai va. O tu ar žinai, kiek tavo partneriai gauna? Dažniausiai tokia informacija yra konfidenciali. Taip, taip, bet kažkaip šį kartą man mano partneriai buvo labai gerai. Bent iš paskutinio projekto. Tai taip, ir mes būtent buvo ten visokiausių niuansų ir aikštelė ir taip toliau, ir aš labai džiaugiuosi, kad būtent tie du vyrukai, kad mes buvom toks komanda, kurie viską apkalbėdavom ir kurie būdavo Aistė. Jo, gerai. Žinai, toks palaikymas. Bet dažnai tą uždarbį tai dar lemia ir kažkia patirtis, jo, ir vardo žinomumas. Taip, vardo žinomumas, taip. Ir kiek tu būni, kiek tu esi svarbus ir ten taip. Nu, viskas susideda ir panašiai. Tai man pastaruoju, kad mes kažkaip labai subtiliai tą temą palėtėm ir pašnekėjom, nors šiaip paprastai nešnekama ir apie tai. Ir mes taip įvertinam, kad ten dar nebuvo taip baisu. Ir šiaip dabar aš skaičiau vakar straipsnį, būtent galvodama šiaip apskritai kažkaip išpuolė The Guardian apie tai, kad ta skirtumas kaip mūsų 16% buvo mūsų mamų, man atrodo, kartoj. Dabar yra 9% skirtumas. Nu, 9% mažiau gauna moterys. Regis taip, jeigu aš nemaišau skaičių. Tai ta riba siaurėja. Lietuvoje? Ne, pasaulyje. Aha, pasaulyje. Lietuvoje, nežinau. Aha. Ir tu manai, kad tą ribą keičia būtent tos moterys, kurios apie tai garsiai kalba? Aš manau, nes bent jau prie to prisideda, tai tikrai. Nes tai ir keičia požiūrį, plus kitas yra momentas, kaip ką tu įdedi į kino teatrus, tai žmonės irgi eina žiūrėti, ir jeigu tu dėsi daugiau ir daugiau ir daugiau moterų, tai jais ir žiūrės, juk jie eina žiūrėti, ne, jie nesirenka, nu, ar tu ateini į kino teatrą, o čia vaidina vyras, vadinasi, aš eisiu į čia, aš nežinau, kas taip da. Bet yra dar ir keisti dalykai, kad irgi toje pačioje statistikoje Holivude, tai vyrų charakteriai dažniausiai buvo susieti su kažkia specialybė ar profesija, o moterų būdavo susieti su tokiais šeiminiais ryšiais, ten žmona, mama, meilužė, tokia šviesa, kuri apšviečia tą vyrą. O dėl nuogumo dar įdomu. Ai, ne, dar norėjau paklausti. O tu pati gali derėtis dėl savo atlyginimo? Ar tavo agentas derasi? Šiaip derasi agentas, bet jeigu būna dalykų, kur tu būni pati savo agentas, nes taip irgi būna kartais,
nu, bendrų sutarimų, kur tu, kurią rinką daugiau, žinai. Taip. Ir dabar paskutinė patirtis irgi buvo tokia, kur aš pati, kaip tai yra šlikštu, o siaube, o dieve, bet aš... Apie pinigus kalbėti? Taip, o jie, bet tu turi būti toksai, aš pati supratau, kad aš tiesiog sukūriau personažą savo. Tokios visiškai be emocijų. Gerai, man taip, tiek tas, tokie reikalavimai sutartį. Tada rašai laišką, šito nemačiau sutartį, mes kalbėjome apie tai, nedirbsiu tokiam sąlygom. Nu, taip, o dieve, bet tau pačiai toks kažkoks, nu, tai yra taip nesmagu, tai yra taip ne tavo. Bet reikia už save pastovėti. O kaip kitaip nebus. Tai dabar jau po tos patirties, jau dabar viskas. Aš sakiau, man niekas nebebaisu. Aš įsiki. Aš nežinau, kiek žalų plaukų atsirado pas mane. Bet... O kaip dėl nuogo kūno? Tai turi kažkokių principų? Kaip tu žiūri į savo nuogą kūną, vat būtent tame meno kūrinyje? Žinai, aš, pavyzdžiui, man gražu nuogas kūnas. Kai tai yra dėl, kai tai yra su, nu, su prasme, kai tai nėra dėl nuogo kūno. Ir viskas, nes tada tai tiesiog nieko nereiškia, tai yra tiesiog kažkas ir viskas. Bet aš visada sakau taip ir už, jeigu mes kalbame su režisierium ir aš matau, kad tai bus pateikta estetiškai, kad tai tikrai to reikia ir kad tai yra prasminga, žinoma. Tai yra gražu. Ir kaip tik galbūt, kuo estetiškiau, subtiliau ir gražiau tai rodant ir prasmingai tai rodant, tuo galbūt daugiau, gal sumažės tų kažkokių tabų ir dogmų, žinai, kažkokio, ir kuo įvairesnio to kūno ir visokiausių formų, tada, nes lygiai taip pat, ką mes matom žurnalų viršeliuose visur, ar ten panašiai, ar ten, ką mes dedam nuotraukos su filtrais, ten viršeliai papotoshopinti ir taip toliau ir panašiai. Ir tada toks susikūrė, žinai, kažkoks mitas tą patį ir kine. Taigi kine iš tam tikro kampo nufilmų ar parodė labai gražiai. Sušvieti spalvos, rūbeliai, taip toliau. Akcentai. Nes turi būti gražus taip, tas montažas. Tas standartinis kūnas. Taip. O tuo man ir žavus yra visas, būtent tas nepriklausomas kinas ir haznis, kur tu matai visokį ir jis visoks yra nuostabus. Taip. Ir tai skatina, žinai, tas jis, nu, pamatyti, kad taip, aš irgi esu faina, viskas gerai su manim. Taip, kad žmonės gali būti visokie. O tada norėjau paklausti, ar tu jau sakei, kad tu atsisakei vaidmens, ten australų ten to, ar tu gali sau leisti atsisakyti vaidmenų? Nes vienas aktorius man sakė, kad aktorių apibūdina ne tas laikas, kai jis įgauna vaidmenį, o tas laikas, kai jis neturi tos pauzės. Geras, koks pasakymas. Man atrodo, kad čia Rolandas Kazlas sakė privataus pokalbio metu, dėl to iškart nesakiau vardą ir pavardės, bet tikrai geras, labai geras pasakymas. Labai teisingas. Aš negaliu sau leisti atsisakyti vaidmens, žiūrint būtinę prasme, ta grinai finansinė, taip toliau ir panašiai. Aš negaliu, aš nesu nei tokia turtinga, nei mano tėvai nėra tokie turtingi, ar ten kažkas, aš neturiu minimojo turtingo, ar ten dar kažko, žodžiu, neturiu sponsorių. Bet, žinai, aš žiūriu į save kaip į, gal kvailai nuskambės, bet kaip į tam tikrą, objektų, kurio aš nenoriu teršti. Nes kiekvienas dalykas, kiekvienas va toksai kažkas, kas man yra išlyga tokia. Jo. Aš paskui turėsiu valytis nuo to, nežinau kiek laiko. Ir plus, tai nebus tai, kad tik atėjo ir praėjo. Tas dalykas, tas nufilmuotas ar padarytas darbas, jis eis su manim visą gyvenimą. Ir aš jo negalėsiu atsisakyti. Ir kaip bebūtų, kas be nutiktų, tai aš noriu didžiuotis to, ką aš padariau. Aš noriu džiaugtis to, ką aš padariau. Ir jau geriau turėti tą pauzę, kurią, bet aš kažkaip, nežinau, man taip gaunasi, kad visą laiką vis tiek kažką darai. Tą pauzę, kurią tu skiri savo analizijai, savo tobulėjimui, augimui, ten, nežinau, dabar mokau įsivairuoti. Ir ta pauzė man truks iki vasario, ar ten jau yra kitų darbų suplanuotų ir taip toliau, ir ta pauzė mėnesio, ar ten pusantro, kurią tu laisvai gali pragyventi ir gali šiek tiek užsimti savęs turtinimu, tai yra daug svarbiau, man atrodo. Nes, žinai, nu, tu gali visą darmą pagarbą, tu gali nusifilmuoti prezervatyvų reklamoje, ten glamonėtis paplūdimyje,
Bet ten po 40 metų galbūt, nežinau, būsimas, vaidinti turėsi karalienę iš serijos, istorinė asmenybė, tas vis tie, aš tikiu, kad tai vis tiek kažkaip lieka tavo sąmonė. Nežinau, man atrodo, negalima savęs teršti. Mm-hmm. Nei maistu, nei toksiniais santykiais, nieko. Mm-hmm. Kažkaip. Mm-hmm. Tikrai gražus požiūris. Dabar mes padarysim vėl trumpą pertraukėlę. Aš kalbuosiu su Aiste Diržiūte, jaunosios kartos lietuvių aktorė. Čia yra laida Moteris kalba. Būkit su mumis. Moterys kalba. Čia žinių radijo laida Moteris kalba, prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevič, ir šiandien aš kalbinu Aistę Diržiūtę, jaunosios kartos lietuvių aktorę, kuri nusifilmavo filme Sangailės vasara, taip pat ir septyniuose kituose. Nežinau, ar tikslus skaičius, bet tabūnė, keliuose kituose. Dar norėčiau pratesti pokalbį apie aktorystę ir apie išvaizdos svarbą. Aktoriai ypač. Oh, yeah. Deja, bet tai yra tiesa. Gali būti labai talentinga, gali puikiai atlikti vaidmenį ir ten išjausti viską fantastiškai. Bet lieknos merginos vaidmenį reikalinga deja. Liekna mergina. Na, taip. Tau yra tekę susidurti su tuo, kad tau sakė, kad viskas gerai, Aistė, bet dėl išvaizdos, kad ne visai tas tipažas. Bet gal tada niekas ir nesiūlo to, kad ne tas tipažas. Kažkaip man buvo, man priešingai buvo nutikę. Aš buvau čia paskutinio projekto, kaip ir atrankoti, ir aš sakau, bet klausykit, o jeigu aš būsiu aukštesnė už savo partnerį, man pačiai kilo tokie klausimai. Ir sako, tai nieko, tu mums tinki, taigi čia kinas, mes jį pasakysim aukščiau, tave žemiau, viskas gerai, Aistė. Ir man buvo taip priešinga visiškai, kad kaip tik, koks skirtumas, kur išvaizda buvo, viskas su tavim gerai, tu turi tą, ką reikia, super. Tai man dar neteko kažkaip labai su tuo susidurti, bet man turbūt ir nesiūlo, žinai, ten to tipažą vaidmenų ir aš turbūt tokiem ir netikčiau ir nors, nu, niekada nežinai. Tai, bet yra to momento išvaizdos tikrai, bet man, aš kažkaip naiviai gal labai dar tikiu, kad kai tu pats jautiesi gerai savo kūne, tai tu ir būni gražus ir būni ir spinduliuoji tą energiją, nes kas yra aktorystė? Aktorystė yra ta energija. Ir aišku, tada jau viskas turi būti kažkokia estetika. Elementariai išplauti plaukai ir ten, nežinau, prižiūrima oda ar taip toliau. Bet man tai asociuojasi su santarve, su savimi ir sveikata. Mm-hmm. Ir tada bus viskas labai gražu. Mm-hmm. Man yra buvę, kad aš atėjau į castingą ir jie mane pasirinko iš nuotraukų. Ir aš atėjau ir viskas super, ir jie taip super, bet kažkoks yra lyg nejaukumas, kažką ne iki galo pasako. Ir taip, ir jie nuostabų žmonės, tokie labai mandagus. Ir man prieš einant sako, bet jūs nuotraukose kažkaip plonesnė buvo. O, viešpatį. Ir aš tokia, rimtai. Patiko. Ir buvo labai jokinga. Nes ir jie lyg šiek tiek nusivylė, kad atėjo ne tai. Ir lyg ir man buvo labai jokinga. Bet vėliau buvo antras turas po kelių mėnesių ir kažkaip atėjau ir viskas buvo jau gerai. Aš nieko dėl to nedariu. Nebetai valgyti. Negalėčiau dėl tokio dalyko, labai net keistai, nebent kažkoks specialus vaidmuo. Yeah. O kaip manai, ar bendravimo įgūdžiai aktoriai svarbus, nes man teko dalyvauti kino festivaliuose ir aš matydavau labai tokį keistą bendravimo būdą, nu tos jaunos aktorės, tais vyresniais režisieriais, žinom, viskas ant tokios ribos, kad atrodo, kad ne jau toj paklaus numerio jo viešbučio kambario, bet lyg ir ne, lyg ir jie apie kiną kalba, ir tada galvodavau, o ne, tai gal ir man tada reikia kažkaip tai bendrauti, bet čiagi nesąmonė, mama gi mokė kitaip. Tu pastebėjai tokių dalykų? Tai žinoma, taip, ir man labai liūdna dėl to. Nu, dabar aš šypsenas sakau ir taip toliau, bet aš taip suprantu visą šitą. Ir žinai, nežinau, man kažkaip vis lygia gaunasi, kad kažkaip aš
ne, man neišeina sukurti kažką. Nu, tai yra tam tikras, mano dar yra tam tikra tavo pusė, bet aš visą laiką būnu, vat, aš labai tiesiai bendrauju, ypač. Ir kažkaip gal taip, kad gyvenime labai daug bendrauju su vyresniais žmonėmis, nu, ten 40-mečiais ir taip toliau. Tai kažkaip ta bendravimo maniera tokia ir šiandien, kai žinau, jau nebesvarbu. Aš jau pasiekiau savo sąmonės tokį lygį, ir toks posakis kažkur mačiau, kad pasiekiau tokį lygį, kad jau man nebesvarbu, ką pagalvos, ką atsakys, tiesiog. Ir tai va, tai ir labai liūdna tada būna, aš turiu tiek daug bičiulių, pakankamai didelių žmonių, su kuriais mes kartu aptarinėjam tas kitas mergaitės. Nes tai yra labai liūdna ir tai sukuria būtent tą lengvai prieinamo dalyko, kažkokį net ne žmogaus dalyko požiūrį. Ir tai lyg diskredituoja aktorės profesiją. Nes tada tu susituri, aš tikrai N kartu esu susidūrusi situaciją, kur pirmiausiai mane pasižiūri kaip į kūną. Ir aš tikrai esu daug kartų pasakę, negaliu sakyti, nes kiek smaltytis yra? Nu, aš tikiu, ne, tu su manim nemiegosi, bet mes galim būti draugais. Ir nuo to, tai aš turiu dabar tokių ilgamečių bičiulių, kur mes tikrai, tai yra daug žmonė vyresni, gerai, vyrai, bet mes esam tokie bičiuliai, kur aš padedu suruošti su žadėtuviu vakarėlį, ir ten man pasako, kaip jis įsimylėjo, ir viskas yra, ir žinai, arba ten guodžiu po vieno renginio, kaip jis įsiskyrė, bet tai yra tiesiog žmogiškas ryšys. Ir tu matai tas kitas mergaitės, kurios galvoja, kad tai yra vienintelis kelias bet tai nesukuria nei pagarbos, nes jie, mes labai aiškiai, pažiūrėjau, irgi esam šnekėję apie tai, kad nu, tai priešingai, tu sako, aiškiai matai, kad ta mergaitė nori, ir jeigu jinai galvoja, kad toks kelias yra teisingas ir jinai man siūs, tai kodėlgi ne, žinai, ir tada tu turi kovot su tuo pirminiu įspūdžiu. Nes, pavyzdžiui, nu, tarkim, aš irgi kaip tiek su Sengelė, tiek su kitais, kiek tu keliauji per festivalius, tai labai pirmas klausimas, ir šiaip paklausiau, tai čia yra tavo filmas? Jo yra, vadinasi, tai su priežastim. Ir aš niekada nesuprasiu, aš suprantu, kai važiuoja prodiuseriai, režisieriai, operatoriai, toliau visos kitos sritys važiuoja festivalius tiesiog apsižvalgyti, mėgsti kontaktų, nes jie mezga koprodukcijas, čia yra piniginiai reikalai ir nu, kiti dalykai, ir jie pičina savo projektą ir panašiai. Bet kai važiuoja aktoriai, nu, žinai, tai yra taip kažkoks, taigi ne tu turi save pardavinėje, tavo agentas turi. Visų pirma, jeigu tu neturi, tai tada tu apsimesk savo paties agentų ir elkis profesionaliai ir saveris reprezentuok. Nes taip liūdna matyti, kai tu stovi, išnekat, viskas labai nuostabu ir tos mergaitės labai gražios, tiesiog vaikšta, viskas labai jėga, bet kas iš to, žinai, nu ne apie tai yra. Čia taip liūdna, aš galėčiau apsiverkti, nes aš vieną kartą mačiau, kaip viena tokia nuostabaus grožio mergina sugalvojo padainuoti režisieriui. Ir jisai dairėsi, kaip pabėgti, ir aš radau jam kelią ir sakau, hey, come here, ir jis pabėgo. Nu, nes tai tikrai liūdni reikalai, bet jie dar vienas liūdnas reikalas, kad mūsų laida jau baigėsi. Ačiū, Aistė, kad buvai čia. Ačiū, linkiu tau išmokti vairuot visų geriausių vaidmenų, nuostabiausių. Labai ačiū, kad dėl šios laidos atvažiavai iš Vilkaviškio čia. Ačiū visiems tiems, kurie klausė. Čia buvo Aistė Diržiūtė, jaunosios kartos lietuvių aktorė. Šios laidos įrašą jūs galite rasti Žinių radio interneto svetainėje. Pasižiūrėkite, pasiklausykite. Gražaus jums trečiadienio ir iki kito trečiadienio. Iki. Iki. Jūs klausotės Žinių radio.